Iš smūgio sulenkiau raktą. Senovišką rusišką raktą. Radau keletą raktų. Rusiškų raktų. Senoviškų rusiškų raktų. Tokia įdomi mintis. Sakau, pabandyt su vilko letena sulenkt raktą. Pasmugiuojant. Gal didžiausia 30-27. Gal sakau pabandyt. Gal išeis. Bandykim. Smagu. Nebėra rakto. Va čia tai super. Nu tie man būtų per silpni, jie per maži, jie mažiučiai. Va čia buvo kaip priklauso. Geležinis raktas. Super. Čia geras. Plytų nebeįdomu skaldyti. Su plytom tai nebėra ko. Dabar bėgsiu atgal. Namučio. Сюнам. Сюнам. Nu va, susisiūnam. Susisiūnam. Tvarkingai.
Dabar galvoju truputį pramankštinti rankytės, rankytės pramankštinti. Bandysim vėl palėti. Vilko Letena. Dainis jau pasiruošęs, su kapą vaikšto jau. A, bum, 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 bum. Ateini čia, ateini, opa, ateik, ateik. Opa, opa, o, iškelėm. Opa, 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 opa. Mutai kova. Šį vakarą už Pakruojo dvaro čempioną vardą. Smugiuojai su Vilko Letena? Jaunimas ir vaikai, nedarykit šito namie, nedarykit.